Barselonos ir Milano Inter klubai pasiekė susitarimą dėl svarbių puolimo grandies žaidėjų mainų. Inter legionierius iš Švedijos Zlatanas Ibrahimovičius turėtų persikelti į Ispaniją už kamerunietį Samuelį Eto'o plius sumokėta tam tikra suma pinigų. Susitarimas dabar priklauso nuo pačių žaidėjų asmeniško sutikimo. Barsos atstovai nepatvirtino, kokia papildoma suma minima sutartyje, tačiau ispanų žiniasklaidos duomenimis jį gali siekti apie 40 milijonų eurų. Taip pat katalonų klubas įsipareigojo Interui paskolinti Baltarusį vidurio saugą Aleksandrą Chlebą. Kalbama, kad Barcelona vis dar neatsisako planų įsigyti Valencijos polėją Davidą Villa. Ibrahimovičius antrasis Barcelonos tarpsezono pirkinys. Prieš tai čempionų lygos laimėtojai iš to paties Inter už beveik 5 milijonus eurų įsigijo brazilą gynėją Maxwellą. Neabejojama, kad Barcelonos stiprinimas iš dalies įtakojo ir amžino konkurento Madrido Real vasaros pirkinių bumas.